Sveiki. Sveiki. Šalia manęs legenda žmogus, galima sakyti, vienas žymiausių šiauliečių, Vladas Baranauskas. Norėjau paklausti, kaip jums sekasi šiandien, Vladai? Na, truputėlį kaip abejodamas, panašiai, su tokia publika, kaip su jumis sutinkia, tai žinai, į patogumas prapuola nieką, atvirumas, tai gali būti ir tiesybė, be meno ir panašiai. Patogumas gali prapult? Prapuolas. Kodėl? Nuo aštrių klausimų ir panašiai, bet nuo teisingų klausimų neprapuola. Mes iš tikrųjų labai daug praleidom šnekėdamėsi su Šiaulių kriminalistais, tai faktiškai visi daugiau mažiau jumis minėjo tose senose istorijose, ten kaip dar egzistavo princai, kaip ten įvairiausios kitos grupuotės, kaip buvo tas laukinis toks periodas. Kaip jūs vat, galėtumėt papasakoti, kas tuo metu dėjosi iš tikrųjų Šiauliuose ir kad jumis faktiškai netgi šiandien dienai paguglinus internete galima įsivesti, kad jūs buvot vadinamas vos ne vienu garsiausių visų laikų mafijos atstovų, kriminalinių veikėjų. Kaip vat, jūs šiandien tada gyvenate? Nu, daleiskim su kriminalu, čia kaip paminėta, ar jums taip išskido iš lūpų ir panašiai kriminalo. Nu, tai jeigu aš būčiau kriminalo daręs, nu, tai aš jau būčiau senai pagautas panašiai. Kodėl aš nepagautas ir panašiai? Stengiasi gaudyti, visokias provokacijas yra daromas, padėtas apkabas ir panašiai, kur aš gyvenime nelaikiau jokių pistoletų, man reikia, mano pistoletai, vat, daleiskim, čia yra, užtenka man jų, apsigynęs 100 kartų, jūs puikiai žinote, ir kas teiravosi, kas rašė laikrašiai, ir taip toliau. Ką galiu paminėti, tokios, būdamas Ispanijai, galėdamas pležė, gaunu skambutį, kažkokiai iš aištyrės ir panašiai, prasom, Vladai Baranauskai atvažiuoti, sako taip, taip, jūs čia dėl žmogžudysčių kažkokių. Aš truputėlį ir ten laus išgėręs, pradėjau visą dirbėti, apie kokius žmogžudys čia yra kalbama. Nu, atvykstu iš Šiaulis, ateinu pas tyrėją, pradėjau kalbėti, prisikiupinęs, skaniai apsirengęs tvarkingai, kalbu čia apie tai, kokie čia yra, kokie čia kriminalai, kas čia yra padaryta. Pasirodo, jokio kriminalo nėra, o dėlis kambila, kur nuvažiuosim, pažiūrėsim, kur mes kavinėje šaudė, panašiai apie tą reikalą, paprasčiausiai tyrėjo. Sako, senai Vladai, paskaitykite šitą čia 13 metų senumo bylą, čia reikia padėti į tą archyvus ir panašiai. Aš žiūriu tik tai pirmą puslapį susiveržiu, žiūriu visi užsakovai įvardinti ir toliau žiūriu, kad man 48 valandų neslaikyti. Man kažkaip labai keista ir atsidaro kažkoks nepažįstamas, ryškis toks nelabai gražiai apsirengęs, aš jo nepažįstu, ir šiai dienai nepažįstu. Nu, nors į mūtentį tarnybai buvau susitikęs su visais trim. Su prokurorais buvo viskas filmuojama, aš šiai dieną jų tikrai nepažįstu, kurie šiandien yra nuteisti po 18, po 16, į panašiai metų, į daug ten turėjų, kur nėra. Tai o ką galiu pasakyti apie kurie policijos darbuotojai nevengė, bet norėjo kažką daryti, tai aš paprasčiausiai Šiauliuose nebūdavau, tai aš Kaune būdavau, tai aš Vilniuje būdavau, tai Rusijoje buvau, visur dalyvaudavau pagrindinėse varžybose, taip kad man nedomina, tie, kas ten buvo, tai buvo, gal šaliai buvau, baliuose buvau, gimtadienėse buvau, leisdavau su kvizau, savo pažįstamus, kviesdavau savo verslininkus, šiandien yra milijonieriai, pavardėm nesakysiu nieką. Nu, tiek. Kriminalistų, aš ant kriminalistų nieko negaliu pasakyti, to labiau, kad buvęs mano uošvis ir jo švogeris, nu, Trošinskas, labai gerai bendraudavo su mano pažįstamais, vadinkim. Na, šiandien nebepažįstami yra, jis jau nebėra. Nu, jie kažkodėl atsisakė su mumis bendrauti. Kurie? Tai jūsų paminėti buvo. Nu, paminėti, tai kur mes šiandien susitikom, jie buvo susitikę su vienu ir su kitu. Nu, kažkaip į damuštinės įvyko vienas amžinatelis polė ant vadinkė mano uošvę. Kaip, o kitas kalbėjo su kitu žmogu ten, labai keistas vedinim, bet aš tuo dalyką nemačiau nieką. Tik tai iš jų lūpų galiu šiandien patvirtinti, kas buvo. Teisingai, tai buvo. Jūs visgi esate vis tiek buvusių kriminalistų prisiminimuose įvardijamas kaip vienas garsiausių anų laikų princų veikėjų. Tai Vladas Baranauskas buvo dar Stanaitis, ar ne, Kavoliukas, jeigu neklystu, ir ketvirtas, priminkit, kas dar buvo įvardijamas? Šiaulis Vladas. Taip, irgi buvo įvardijamas. Ir sako, šiandien dienai iš tų princų ketveriukės liko gyvųjų tarpę tik 2 žmonės. Tai esat jūs ir dar vienas Stalonė, ar ne vadinamas? Taip. Stanaitis. Gal galėtumėt pasakyti, vat, iš tikrųjų, ar tie laikai kažkokias kelia jums, nežinau, jausmus, nuotaikas, pamąstymus?
Iš šiandieninės perspektyvos, kaip žiūrite tą praeitį? Nu, aš nežinau, tokia mano praeitis, visa surišta draugystėm su kitais sportininkais iš kitų miestų, neleisim, kaip jūs paminėjote, ir ką ten, ar Vilnius, ar Kaunas, ar Panevėžys, ar Klaipėda, visi daugiausia yra į sportininkų. Aš juos pažįstu labai po šiai dienai, labai stiprus į atingimą federanai, ar remėjai sportą, o bendravimas buvo toks. O ką, daleiskim, kažkas kalba, kad čia toks, ar aš panašiai kažkokia, ar čia ta nusikalsmo veiką vykdžiau, tikrai aš juos nevykdžiau, šalia gal iš kur stovėjau, girdėjau panašiai, bet patvirtinti įrodymo aš tikrai neturiu, negaliu nei vieną apsmerkti ar apkalbėti, kad o, būtent taip ir taip, ne, aš pasilikau prie savo nuomonės, niekada žmonėgus neapkalbėsiu, jeigu aš pats neįstikinęs, nu ką aš galiu paminėti, kad šaudė, gaudė į mane, a kodėl į mane, kodėl į barnį vadinkim, kodėl barnį šaudą, kodėl, ką tai reiškia? Padėti į vietą, daug kiti atsiklaups ant kelių, prašys išmaldos, kad jau nešaudytumėm. Aš taip esu girdėjęs, tai būtų patvirtinti. Kiek kartų jums kėsinosi? Tris. Tris ar ne? Ir stipriai. Ir miesto centre netgi sakėt, kad... Na, miesto centre, futbolą daug galėsim nuvažėti, pažiūrėsim tą vietą, kur jau, aišku, nieko nėra, tų gyvųjų nebėra žmonių, kurie galėtų patvirtinti, ką aš galėčiau paminėti, bet visi vaikų, su vaikai žaidėme statybininko stadione aikštelėje, ten buvo užminuota didelis, čia aš neįsigalvoju, nieko neįsigalvoju, buvo teisybė, buvo labai didelis lietus, spaudė, nenuspaudė. Paprasčiausiai per telefoną susisėjo su kažkokiu autoritetu iš Lukiškių kalėjimo ir pasakė, jeigu tas žmogus sakė bus, nespauskit, bet jie spaudė. Neįvyko. Laidai buvo nutiesti 200 metrų, sušlapo laidai ir neįvyko. Šiaip dar girdėjom va tokią istoriją iš kriminalistų, kad jumis bandė kesintis kažkoks samdomas žudikas, bet jūs jį pagavot ir netgi išpešėt to užsakovo vardą pavardę. Nu, tai čia nieko, čia buvo dar anksčiau, prieš tą, kad dabar minėjau dabartinius laikus, tai čia buvo senai, aš treneris Benjaminas Zilkevičius buvo paėmęs už Lietuvos rinktinę žaisti mane futbolą, tai čia vasario mėnuo buvo, nepamenu kokie metai, prašiausiai stipriai ruošiausiai, Antakalnyje vyko stovykla, ten treniruodavus viską ir... Nu, prie savo namų, grįžtumas iš savo draugo vestuvių, paprasčiausiai pusė keturių nakties, nu, ir prieinu prie durų, ir į tą pusę durys iškrita, ir čia, o aš ne vienas kulkas negavau. Kodėl aš negalėjau gauti, panašiai, neįmanoma buvo nepataikyti. Neįmanoma buvo pataikyti, paprasčiausiai mane dievuliukas apsaugo. Čia neįmanoma buvo, nu, nepataikyti. Kaip buvo kiti medžiuotai, kur čia žvėrelius šaudo, panašiai, o čia buvo... Kažkokie tie užsakovai čia paprasti. Nu, užsakovai kokie paprasti. Nu, tai daleiskim, aš nepabėgiau minties, kas toliau, kaip nušokau nuo vienas kojas, nuo savo laiptų, gyniausi panašiai, aš galvoju, kad čia nu, pagazit norėjo, kaip gali pagazit, jeigu toj pusėj durys išvirta ir už manęs išvirta siena. O mane va tokiam tarpe nieko, nei vieną kulką nepataikė. O čia stebuklas. Pas jums tokio stebuklų tikriausiai nebūna. Na ką, vat, bėgdamas ten iki sistras namų, ką, tada jau pastiko, tada jau gavau, viską pataikė, koja nulikė ten, kulkas, čia, nežinau, kiek čia kulka buvo, o dabar prieš, jau praėjo 25 metai, man nesinai, vat, profesorius Žilinas Arškauskas Kaune, tam Vilniuje išėmė kulką ir šitą kulką turiu namuose. Geras. Kurie laikot? Nu, parolis, jeigu reikia, bus at, jeigu susitarsime. O šiaip vis tiek daug tenka skaityti tos ir senoj spaudoj rašoma ir šiaip kitų tenai įvairiausių autorių rašiniuose, kad na, jūs buvot iš tikrųjų savas žmogus savo laiku tarp Kauno nusikalstamo pasaulio veikėjų, tarp Panevėžio, tarp Klaipėdos ir yra netgi buvę neba tai pobuvių, kad jūs, Henrikas daktaras, esat buvę vienoje kompanijoje. Gal kas jumis tada siejo? Nu, kas siekia, tai draugystė, kiek daktaras ateidavo į Kauną pažiūrėti, į Inkaras, jau ten šalia, juk Vilijampolė, ten visas Kaunas, juk ten Inkarą dievinai panašiai. Nu, aš Inkarui kaldavau, vadinkime, golus viską Kaune. Nu, tai kaip jie nematys mane, nu, nežinos, jie iš to labiau. Žaisdavo Inkarą ar kaip? Ne, aš žaisdavau statybininką, už taurą žaidžiau, už sakalą žaidžiau, tokiam lygiai. Nu, sakalas jau čia aukštesnė lyga buvo, čia, matė, tam yra
paminėti, kad Pabaltė yra rezultatyviausias žaidėjas pripažintas ir taip. Kaip atydavo į Inkaro stadioną ar į Kauno Bangos stadioną Kaune, nu, tai visi matydavo, kaip aš žaidžiu tą futbolą. Nu, ir da, to laiku niekas tų saltų nedarydavo. Aš pribėgu į mušęs Kauno įvartį, pribėgu prie, žiūriu, kokie ten daug draugų, ten pažįstamų ir panašiai, futbolistų trenerių, buvusių futbolistų. Aš pribėgu prie jų, rodau save, aš, ir jiems darau tris saltus. Jie žiūri, nu, į tokį žodį kažkokį, nu, gal palauktų man. Nieko, palieka, buvo tokia draugystė ir išlieka. Tai daktaras atvažiuodavo pažiūrėti, kaip jūs futbolą žaisdavo? Nu, tai kaip neatvažiuosiu, ten šalia jis ten gyveno. Bet daugiau nieks nesėjo apart futbolo. Nu, tai kas gali sėdėti, biznis dalis, kaip sėjo panašiai, kada Čiapas, amžinatelis, nu, Sigitas leido Utenos gėrimus pardavinėti, aš jau kaip prie verslo toks nelabai protą turiu, nieko, tai vat, pasiemdžiau vieną iš verslininkų vedančių Šiaulių mieste, žinai, tai jis ir organizavo visą tą prekybą, oficialiai, su mokesčiais panašiai, dalis Utenos gėrimą ir Anykščių vynas, o mes prekiavome su Čiapu. Kartu. Pas mane visi pinigai ir aš turėdavau vežti į Kauną ir gražinti visus pinigus. Ne vieną savo litą, vadinkime, tų talaniukų niekados nebuvau paėmęs ir man tokia net mintis nėra kilusis, kad aš turėčiau apgauti panašiau. Faktiškai gyvenote tais laikais, kaip pro jumis ten sukosi milijoninės sumos, ar ne? Na, aš nežinau, bet aš jų milijonų šiandien neturiu. Vartės tie pinigai, tai šiandien yra, rytoj nėra. Na. Bet šiaip turėjot savo laiku uždirbęs ne vieną milijoną? Nu, apie milijonus aš negalbu, aš paprasčiausiai paprendavom į futbolą, kiek Žilvės Riedulį prarendavo, visi juk treneriai Čeikauskai, Lionis ir kitas savo treneris, vyriausi Lietuvos treneriai, nu, jie paprašydavo suraskite verslininkų, kas gali paremti Riedulį paprasčiausiai. Nu, mes su samžinatėliu vidu nu, buvom rėmę keletą kartų ir Šiaulių futbolą, ir Sakalą buvom rėmę, truputėlį aprangą iš Vokietijos parvežę, iš Ivanauską. Nu, paėmė ten, surado parduotuvės hamburgiai ir panašiai. O sakykit, vat kodėl, kaip manot, nuo seno kažkaip Lietuvoje futbolas yra siejamas su kriminaliniu pasauliu? Turbūt paskutiniu metu irgi girdite įvairiausias istorijas, ar ne? Nu, aš nežinau, kriminalinio, ne kriminalinio, bet iš tų kriminalinių pasaulio, kažkaip, kaip jūs vadinate, ar jau teistų ir panašiai, kad aš nesustikęs, kad ten kažkas būtų iš kriminalinio pasaulio, ar ten toj įstaigui įkalinimo sėdėjęs ir panašiai. Iš, nu, gal koks vienas kitas, bet čia ne. Nu, paprasčiausiai, kaip Vilniuje yra, ten šiuo metu ir labai puikus vyras Arara, ten komisaras, aką, paprasčiausiai, buvo su juo esu, jis žaidė už Vilniaus nerį ir panašiai. Nu, labai tokių puikių vyrų, kur šiandien nu, sėdė gerose užimamose vietose, o su tokia tik tai publika. Labas, viso gero, atimumo tikrai nebūdavo, su niekados nesame alkoholio vartuoja, prie stalo jeigu užkandžiai, ką buvo, bendras banketas ir panašiai, daugiau nieko, nieko neturėjau bendro. O kaip, vat, iš buvusių princų aplinkos bendravėt su kažkom šiandien dienai? Nu, kad tų princų nieko nebėra. Jūs ir vadinamas Stallone, ar ne? Nu, yra baranis. Kaip ta frazė, neatsimenu toliau. Bet jumis dabar kažkas tai sieja, susitinkat, nieko, nu, prasilenkėt. Aš galiu sutikti, kad pas vieną yra viena kitam mieste galėjom, aš kitam mieste, nu, kaip bendra nieko nėra, jokiai bizniai panašiai. Aš jo negaliu apšnekėti, kad ten taip, jis savo gyvenimą gyvena, turi savo vaikus, savo anūkus, panašiai. Nu, mane niekas neliečia, aš savo gyvenimą gyvenu, tvarkingą gyvenimą gyvenu. Nu, šiandien, aišku, tik su sveikata taip yra nelabai, nu, kokia, prašiausiai, nu, sietas. Visų pirma, viso pasiekmes yra visi šaudimas, tik šaudė į mane, kitus nieko nešaudė. Aišku, kitų šiandieną nebėra. Tai va, aš tai ir norėjau paklausti, kad faktiškai jūs esat vienintelis iš tų 90-ųjų, nes didžioji dalis arba jų jau nebėra gyvųjų tarpe, arba jie sėdi už grotų nuteisti, nežinau, ilgiems metams, arba net iki gyvos galvos, ar ne tas pats daktaras, Gaidjurgis, Tulpiniai. Nu, daktaras, dar taip, jis išeis, jis nekaltas žmogus. Nekaltas nieko, jūs, kiek vat, girdėjau jūsų laidų, panašiai, jūs ten kažką norite pabrėžti, panašiai, ne. Ką jis prisiteisė, prisiteisė. Bet nekalto negali sodinti, kaip nekalta, galvos. Nekalta. Visi nekalti, bet paprasčiausiai, kodėl toks pulimas Kaune buvo. Kodėl Šiauliuose ant manęs toks pulimas. Ką aš jūs padaręs, aš ir tiem kriminalistam buvau pasakęs. Ir plus, kada mane po metų laiką išlaikė, kad aš narkotikus prekėjau dėliais kiekiais ir panašiai, ten 260, trečia dalis organizavimas, pamrašiai, aš nesu prisilietęs, nesu matęs, man net neįdomu. A, kas čia kalba, čia, o, čia gal barnis vartuoja panašiai. Nu, nenoriu paprūdyti žesą. Jūs pažiūrėkite, ką jūs patys darote.
Čia jie taip ant jūsų kalbėdavo, jie? Nu, taip kalba, nu, kriminalistai kalbėjo, atėjo, čia man tokias padėjo, o ką jie patys darė? Aš tai nežinojau. Man čia netveskite tuos pagrindinius tris veikėjus, kur yra ten pardienius, sakysiu, puikiai jūs žinote, kad šiandien yra po 18-16 metų nuteisti. Man atvesko dabar juos į akis, aš nežinau, aš jų nepažįstu. Imunitiniai tarnybai sako taip ir taip, o pažiūrėkite, galite kalbėti, panašiai, Gedimino 9 iškviesas į Vilnių, ar jūs davėte Baranauskai kyšius, ar ką, ar jėmė. Man tie šitie policijos darbuotojai, man jie neėmė jokio kyšio, aš neturėjau už ką jam duoti ir panašiai. Bet jie kodėl pasirinko mane, kaip vyriausias prokuroras, jūs pažįstate šitą prokurorą, uždavė klausimą, kodėl jūs pasirinkote Baranauską. Sako, mes pasirinkome Baranauską vien dėl to, dėl autoriteto, žemaus, kad mes gavome metuose trijų seklių vardus. Tas. Jis sako, atsiprašau, galima, prašau paklauskite, sako, savo, ką Šiauliuose nėra autoritetų, įvardinau vieną ir kitą. Tai demonstratyviai visi 5 ar 8 žmonės pradėjo juoktis, ką aš įvardinau. Aš įvardinau vadinamus autoritetus. Kalbam, aišku, apie tos pareigūnus, kurie čia garsiai nuskambėjo toje narkotikų. Nu, taip, apie tuos. Narkotikų pardavimo, kontrabandos, bylos. Vežimą, taip. Bananose ir panašiai. Taip, nes, nu, iš tikrųjų, Šiauliai garsus tikrai dėl to. Nu, koks istorijos. Kaunas, kas yra Šiauliai. Aš pats savo leidžiu kalbėti garsiai, kažkam iš pažįstamų pasakyti, kad Kaunas tai yra Kaunas. Šeštas skyrius, kur buvo panašiai, kad aš dar vaikas buvau nuo 13 metukų, iki 18 metų Kaune pragyvenau dieną naktį, man buvo siūlomi būtai ir vienašiai, kad tik tai už Kauną startuoti panašiai. Tikrai už Kauną sportavau. Vyriausias futbolo tuo metu žaidė. Samba. Vyriausias treneris tada buvo Jurijus Kuricinas, labai puikus treneris, šiuo metu išvažiavęs kažkur į tėvinę, kažkur į Rusiją, yra labai puikus treneris. Ir man pasiūlė vietoj Jono Banzinsko, būtam žinatelio, Jono Banzinska buvo SK Ryga Latvija paėmos į ten, į tuos visus aukštumas sportus, o man Kaune davė 3 kambarių būtą, Jurijus Kuricinas pasakė, o tai prašau, tai paigyvenkė. Ne, sakau, aš Šiauliuose didelį namą turiu. Koks mano namas? Laukia tualetas buvo, šulinį vanduo ir medinukas toks buvo. Ir gyvuliai buvo tėvų laikomi. Tokį aš namą turėjau Šiauliuose. Taip sakiau, nenorėjau iš Šiaulių važiuoti, bet visą jaunystę skaitykite Kaune. Tai vat kiti ir kauniečiai, kas ten sako, aitės, sako, pusė kauniečio yra. Apie jumis taip kalba. Taip. Jūsų žmona advokatė, ar ne, šiandien dieną? Nu, atrodo. Kokias bylas atstovauja? Ar žinomas miesto advokatė? Baudžiamasis. Tai jumis irgi kartais... Ir skrybas, jeigu jums reikia skirti, tai prašau, kreipkitės, čia yra skrybų meistrė. Tai jeigu kažkokių problemų turit, ar jumis ten, kaip sakot, puola teisėsauga, tai žmona gina atstovą? Ne, man tikrai nieko nepada, yra mano kitų advokato, su kuriais 100 metų bendrauju, ką žmona tik pasišaipo panašiai. Jis mato, štai mano pažįstamų advokato, kur surašo panašiai, rašo teisybę, ne melą. Nes teismui pateikdami tos visus kažkokius pašalinius dalykus, teismas įvertina ir panašiai. Bet daugumą tokių sprendimų yra, kur teismas pripažįsta, ką advokatas parašė, ką aš esu padaręs panašiai. Kur yra neteisybė, teismo metu įvertina, paprasčiausiai nėra tokio, kažkokio, nu, stipraus kriminalo aš nedarau. Atėna baudžiam tuos administracijos bylas. Kaip manot, va, dėl ko buvo nužudytas vienas iš, daleiskim, jūsų buvusių draugų, tuometinių, nežinau, bendražygių, kaip čia pavadinti, bendraminčio, Vidmantas Kavoliukas, paskutinis toks, ar ne, garsus atvejis turbūt Šiaulių mieste, prieš 15 metų nušautas prie namų. Tai vat kokios daleiskim versijos dėl ko vat? Nu, aš nežinau, kas ir išo, bet paskutinį laiką tada, matau, kiek laiko praėjo, jau jokio bendravimo nebuvo, jis nutolo kažkaip, savistui pradėjo veiklą kažkokią, biznę klonę, ką jis ten darė, nu, tikrai aš negaliu pasakyti. Ten paskui buvo įvairiausiai ten atvejai, daleiskim, tas pats jaunasis Stalonės brolis, ar ne? Ai, Rulis, o galiu visiems pasakyti, Rulis labai puikus vyras. Labai puikus vyras, man tikrai šiuo metu yra labai gaila. Kur miesto centre Mercedesas sprogo, ar ne? Jo. O kaip buvo ten, kokios versijos dėl to? Nu, aš nežinau, čia reiktų kažko kito klausti. Jau, mane niekas nežinia, bet pasakysiu visiems, Rulis puikus vyras. O šiai dienai, kas nori, gali paklausti manęs, Rulis buvo toks vyras. O jis irgi sportininkų buvo daugiau kompanijoje? Nu, taip, truputėlį visapusiškai jis sportavo. O kokio sporto šakoje? Nu, tik boksas, ten bučiuo truputėlį, kaip buvo, tai truputėlį, nu, visapuškai. Bet versijos ten, dėl ko jisai buvo miesto centre, ar susprogdintas, ar pats susprogo? Nežinau, čia reikia paklausyti, bet jau tu nebepaklausyti žmonių, kas ten su juo buvo surišta. Kaip atvertinat, faktiškai jūsų eros, epochos
žmonės, kurie buvo minimi pirmosiuose laikraščių puslapiuose, įvardyjami kaip nusikalstamo pasaulio šulai, vėliau pasitraukė į tokią nežinomybę ir atėjo nauja karta ir prasidėjo Šiauliuose šaudymai iš granatsvaidžių, įvairiausi ten pasikesinimai ir taip toliau. Kaip, vat, kaip pakomentuotumėt tą, nu, sunku, tą kartą, kuri po jūsų pradėjo? Būtent, aš nežinodamas įvykių, nežinodamas, kaip, kokie santykiai yra, aš negaliu papasakoti panašiai, kodėl aš negaliu papasakoti, to aš nežinau, aš įsigalvoti neįsigalvosiu. Ar dabartinė karta jaunimas jumis žino iš praeities istorijų nu, gatvėje? Kas nežino dabar, ne? kas žinotų tokį Leikų, pavyzdžiui, Artūrą kokį, nu kas gali žinoti? Paklausyt, ko nori, kas yra Barnis, kas koks Poilas, ar Anupras, ar Juozas. Sunku pasakyti, kas čia tokia, koks jis yra. Aš savę nekeliu taip į aukštumas panašiai, bet paprasčiausiai iš tų laikraščių, iš jūsų žinių, taip paprasčiausiai taip įgaunasi atsakymas. Nevažiuoja prie jūsų namų prašyti susitikti ar dar kažką, kad kieme pasišnekučiuoti žmonės kažkokie. O dėl ko jie turėtų, kokiu pagrindu juos nežinau? Nu, taip jumis pamatyti norėtų gyvą. Ai, gal pas kokius gydytojus nuvežti, dakvonus, taip paprašo. Bet šiaip vat, gatvėje būna, kad užkalbina jaunos kartos žmonės, kurie domisi. Nu kaip, nu, tai istorijom. Ateina, tu prie telefonai čia skamba, tu pakalbėk. Kokią aš turiu teisę pakalbėti, nežinodamas su telefonu, o čia ar balių daro ir panašiai, vat, nori pakalbėti, ką. A kas jūs tokie manęs, ko aš turiu? Aš rankas kitiem net neduodu. Kodėl aš neduodu? Aš tų žmonių nepažįstu, kaip aš jau galiu su jais sveikintis. Tuo labiau, kad šiandien tokias epidemijas vaikšto. Su jumis net nesveikinu, su aukūnėm, kaip visi ministrai sveikinasi. Kaip jūsų šeima gyvena, ką jūsų vaikai veikia? Nu, vaikas vienas regbį pasiuo, kur šiandien yra prezentacija vyksta, kur jo pavadinimas Sigitas Kokulskis, kur yra stadionas jo vardu atidaromas, o šitas vyresnis sūnus pasi treniruojasi. Svoris geras, ūgis geras, nu, mažesnis sūnus dalyvoja futbole. Čia nesenai buvo išrinktas turnyre, vienas iš geresnių iš komandas, panašiai. Dukrytė dainuoja, ant gitaras groja, katinus auginas savo tik tai. Kita dukra Londone, pabaigė stomatologiją, labai džiaugiasi. Aišku, sunkiai vaikui mano Laurai, Branauskaitei. Na, bet nieko, atsigaus. Priim senelį mane. Sargų kur nors dirbti prie pinigų. O pats jūs kaip leidžiat dienas? Miegu, guliu, skaičiuoju dienas, kada bėga, kad iš kur tą pensiją gausi panašiai. Gyvenat iš ko? Iš pensijos invalidumas. Pensijos negaunu, invalidumą gaunu. Sportuojat? Ar dar... Nu, kiek aš galiu sportuoti po tokių traumų, to labiau, kaip dar viena kulka yra čia palei širdį, paminį, palikta. Kokias sporto šakas jūs sportavot, vat, kaip vartėm laikrašius? Samba, dzido, regbis, futbols. Tai per dieną kiek treniruočių turėdavot savo laiką? Tai turėdavo, jau, tokiam jau kaip jau lygiai durėdavo, tai dalėskim Česlovas Urbanavičius, nu, šiandien Vilniuje ten Akropolio prezidentas, panašiai, mano treniravo Klaipėdas Atlantą, jis labai mane norėdavo paimti į tą Klaipėdas Atlantą, futbolą pažaisti, jis žinojo, kaip aš čia žaidžiu, tuo laiku visas po visą sambą, pats dido važinėdavau, už regbį važinėdavau, nu, regbį tuo laiku daugiau žaisdavau, viską, nes vairo gamyklai dirbau visieliai, treniruodavos ir atlyginimus gaudom. Na, buvo toks atvejis, kada Urbanavičius atėjo į Šiaulių Žalgirio stadioną paklausti trenerio Zinkaus, sakyt, kaip Baranauskas, jis lanka treniruotės, jis drausmingas, ar panašiai, sako, tai pažiūrėjau, jis sako, tai ką, pirmas ateina į paskutinis išėjimą iš treniruotės, labai keista, o jam kažkas iš šiandieną žinatėlė, pasakė, su juo neimk į Atlantą žaisti futbolą, nes jis tau kažką ne taip pasakys, jam nepasieks, jis pradės nu, ten rodyti kažkokiais žestais, panašiai. To tikrai nėra buvę gyvenime. Bet ta kasetė kažkaip televizijos dažnai platina, kur jūs tenai rodėt užpakalį. Nu tai kam nepatink toks užpakaliukas? Nes kažkaip iki šiol šiandien neusiminėjai užpakalį. A ką parodyt? Čia bandė daug kas ruoti į priekinę dalį, nu, niekam nedaug. Kiek aš turėjau dolerių? 800 dolerių. Kiek aš padau tiem 100 dolerių. Nu, paikslokit mano subinę. O kaip vat, jūs reaguojat, kai vat, primena jums ten tuos senus laikus? Nu, koks reagavimas, jeigu patinka, tai ruodikit, nu, man tai neįdomu, kas ten, kam reikia, tai mato kiekvieną dieną. Nepyksta ten tų laidų kuriejų, kur ten nu, taip kam ten pykti, nu, kam, jiem patogu, jeigu neturi ką daugiau ruodyti, lai ruoda, nu. Tu aš nesimausiu dar kartai parodyti. Kaip vat, vertinat šių laikų
daleiskim, veikėjus, vyrus, kurie gyveno arba gyvena taip, kaip gyveno kažkada Šiaulių princai, ar ne? Na, tas jaunimas, kuris papuola, tarkim, šiandien dienai įvairiausias kriminalinės istorijas, bylas, arba griežtai nuteisiami ilgiems nelaisvės metams, kaip, vat, žiūrite į tą kaip, dabartinį pasaulį? Labai paprastai, jeigu jie baguoti žmonės, tvarkingi žmonės, važinėjo su mašinam patogiam, kur užsidirbė, kažkokiais ar seneliai buvo palikę tos pinigus, manašiai, jie gali neišbarsę tų pinigų, alkoholį ten kitų narkotikų nevartuoja, a ko jie negali gražiai apsirengę, ko jie negali brangiais kvepalais pulkštis. Nu, yra patogu, o tas jaunimas yra, iš kur jie gaus šiandien jaunimas, nu, kas vagė ten panašiai, aišku, viso pabuola. Kas iš tų vėsnių truputėlį paleitos, kaip jūs minite, tos jaunimą šio laiko. Nu, jie matomai, kad yra seneliai ir mamas ten palikė kažkokį ir būtą kažkokį pardavę. Tai daug nereikia, tai paimkite tą mašiną, nereikia ten iš tų salionų pirkti, kur daugelis nusipirka, už tas kažkokias tas paskolas panašiai. Nu, pasivažinėja, nu, tenka atiduoti, kažkokį darbą turėjo, prasidirba truputėlį, nu, į tuos pinigus jie reikia gražinti, užmiršti, tas mašinas turi kiek yra. Jūs matėte nuotrauką šitą, kur rodėte dabar, ar jūs pažįstate taip ir taip. Nu, kas šiandien yra? Bet jūs irgi važinėjote tenais laikais su tom prabangiom mašinom, ar ne? Nu, tai kaip nevažinėsi. Mitsubishi ir kas ten buvo? Mitsubishi, 600, 500, pilna to mašino, nesvarbu čia. Svečia, tais laikais buvo ir, vadinkim, kas čia buvo, truputėlį, utenus gėrimai, anikščių vynas buvo, nu, ir buvo džinsai. Juk Šiauliai, džinsai. Nu, Mezgėjų miestas Šiauliai buvo laikomas nu, vienu metu. Džinsų, nu, Panevėžys buvo tų konopkės, ten plasmasė, Vilnius vėl savo biznį turėjo, nu, Kaunas savo turėjo, nu, Klaipėda vėl, jūra, tai ką ten, visi kažką, kažkur eini, kažką dirbi, vis tiek ta kapeika eina. Ne, negali sakyti, kad čia kažką tą pavogė. Nepavoksi, bankų čia nieks neapiplėšė to laikiau, kad čia skambėtų viso Lietuvai panašiai. Nėra. Nu, iš seneliai panašiai. Kaip šiaip atvertinat, daleiskim, tą gyvenimą savo iš dabartinių akių, kad va ten, sakot, buvo ir tos mašinos brangios, ir ten tie baliai ir įvairiausiai ten draugai, viską kaip va dabar va žiūrit į visą tai va? Nu ką, žiūrit, aš pavydą jausmą neturiu. Šiandien jūs turėkit milijonus, aš galiu niekai iki šiandien neturėti. Svarbu, kad aš turiu draugus, pažįstamus, man daug nieko nereikia, aš alkoholį kibrais neišgersiu, nieko aš... A ką toliau reikia? Pavalgyti gausiu, nu, yra iš ką, nu, gauni tą užtenka. Jeigu ten pasivaišinti ir kavutę tą tortą kokį suvalgyti ir truputėlį ten, vadinkim, brangaus viską išgerti. Nu, tiek, čia labai daug bet čia nebūna, tai pastoji panašiai. O tu pavydo jausmas yra pas tos žmonės, kurie nieko nesugeba panašiai. Nesilgite tu praeities laiku? Nu, kodėl turėti ilgtis? Pažiūrėkite į metus į viską. Laikas bėga. Kiek jums dabar metų? 309. Tą dainą girdite. Į to 309. Ar rimtai? Rimtai nebūna. Ne, o tikrai kiek dabar metų jums? 3 kartų ant pirštų, ant kojų. Tai tie patys apšaudimai vadinami jumis, tai yra kaip ir neišaiškintos bylos? Nė viena byla nėra išaiškinta. Taip Šiaulių policijai sako, ar ne? Nu, ne taip, aš sakau, aš apie policijos nežinau, jie dar tyrė dar. Taip, bet jums kažką atsakė, jie vis tiek jūs kaip nukentėjusis pripažintas. Nu, tai gerai, aš jau minėjau, kad iš Ispanijos grįžau, jie man pasakė, o tai Barnauskai galite papasakoti, dabar vis tiek daug metų praėjo. Aš atsikau, žiūriu, kažkoks negražiai apsirengė savo, kad čia toks jis sako, toks komisaras, nu, sakau, nu, negražiai pasakiau, pūsk, nu, ten, nu, sako, palauk dabar. Nu, praėjo taip, kad man pradėjo kabinti straipsnius, aš atėjau ten, kad nemokėti pinigų to laiko neturėjau, atėjau atsėdėti paras ten, ir man teisėjo ten, paskyrė 7 paras, aš nuėjau atsėdėti areštinę tas 7 paras, kad nereiktų mokėti ten tų didelių pinigų, nu, atsėdėjau, daug man pateikė, tuo metu pateikė kaltinimą už tokius 263 dalį organizavimas ir panašiai, nu, platinimas. Aš nesu matęs, nesu girdėjęs ir tuo labiau nežinau, kas tie policininkai ir ką jie veikia. Tai čia yra žiūrėjau, tai galite atsiversi laikraščius visus jie pažiūrėti, ką jie ten veikia, ką jie pridarė. Nu. Aš šiandien jų nepažįstu iš viso, net neįsivaizduoju, kaip jie ten į tokias pavardės, aš jų nepažįstu ir nežinau, kaip jie atrodo. Jumis kaltino, irgi čia buvo, ar ne, žolės kontrabanda, ar ne? Ne žolės, ten dėlis narkotikais ir panašiai. Kokainas ten buvo. Nesu matęs gyvenime tokių dalykų, iš kur aš tokiais kiekis galiu gauti, iš kur tokiais pinigus ištrauksi. Paskui dar jumis irgi buvo apkaltinę už vagystę iš parduotuvės, ar ne? Ai, čia tokia, aš nežinau, jūs dar tokius prisiminat.
Ne, nu, bet čia mėlačius yra, čia mėlačius kažkokie, nu, kaip yra tokias moteris. Kuo brangiau apsirengia, kai manas vienas apsauginis yra draugas pasakęs. Brangiau moteris apsirengusiai su briliantais panašiai, su kainais, atminkite, jinai kažką įsikiš. Tai kleptomanai. Ką jums apskritai vat, reiškia Šiauliai? Šiauliai gimtas miestas. Auksinis berniukas. Bet apskritai vat, pats miestas, ką jums reiškia, vat, žiūrint iš praeities perspektyvos, dabar vat, kaip keičiasi žmonės, kad yra daugybė įvairiausių kažkokių naujų pokyčių? Nu, yra daugų pokyčių, daleiskim, vieni tie merai vieni darydavo, kiti. Kiekvienas meras ateina, kiek vat, pažįsto merų, kiek esu bendravusi merais, nu, kiekvienas meras kažką savo įneša į Šiaulių miestą, tai yra puiku. Patenkinti? Patenkinti, man patinka vat, sportininkai. Šiuo metu yra pažįstamas, girdėtas meras, kuris apie sportą užsiminėjo, visai labai sporto meisas. Dabartinis meras? Taip, labai puikus. Ir kas gali pasmerkti, panašiai, toj politikai visko būna, bet aš kaip pasižiūriu, paskaitau, domiuosi to dalyko. Tikrai jis labai protingas vyras. O nusikalstamas pasaulis Šiaulių dabar? Nu, apie tą aš negaliu pasakyti, tuo labiau, kad šiandieną nevyksta, jokas tokio laikraščio skaitau, televiziją žiūriu, tai kad nėra tokio nusikaltimo, kad galima susidomyti kažko. Tai patys policininkai turbūt pagarsėjo labiau? Nu, aš kaip ir ta minėta istorija. Tai jau čia jau kiek metų atgal, jie yra nuteisti, bet jie dar nenuvažiavo. Tuo labiau, kad aš esu apskundęs jų visus veiksmus ir paprasčiausiai dabar aukščiausiam teisme Vilniuje vyksta, kada jie jau galtinai bus atlikę, aš pristysiu savo komisaciją. Jūs su jais bilinėjatės? Na jo, tik metus laikai prabūjęs kalėjime, Šiaulių administracijoje ir pasikeitė iki prokurorai, viskas juk, visi juk yra nušalyti. Tuos trys iš tos didžiosios narkotikų? Ne, trys, ten 16 žmonių. Bet jūs sakėt, trys kažkokie ten Nu tai čia buvo. Trys vieni iš organizuotų vadų. Tai su jais ir bilinėjatės, ar ne? Nu, su daugulio bilinėjas, aš žinau, kad tai čia valstybė turės kompensuoti man. Panašu, kad laimėsit. Tai kad neprašinėt, jau dabar teismas yra pripažintas, sustabytas šiuo metu, kol įsigaliosim šitas visas nuosprendis ir pasakė, Baranauskai turėsime priteikti. Tai vidaus reikalų ministerija, tai generalinės prokuratūros ir dar kažkokia viena instancija buvo teisme, advokatas dalyvavo, viską Vilniuje. Ir pasakyta, teismam, ir šiuo metu teismas sustabdytas. A, sustabdytas, ar ne? Sustabdytas. Kol įsigalios jiem šitas nuosprendis, ir tada jau bus įdam. Ko palinkėtumėt savo ir žmonėms, kurie žiūrės va, šitą mūsų interviu, pašnekėsi, nu, kurie domisi senuoju baraniu? Senuoju, nu, kodėl ne naujuoju, kodėl čia pavadinkimą senuoju, vidutiniuoju, ne. Yra palmai žmogus. Apie mane gali daug kas blogą pasakyti, daug kas gerą pasakyti, daug kas nieką nutilėti. Nu, spręskite patys, aš nelinkiu, aš nepavydu žmogus. Linkiu jums sėkmės. Te laimina Dievas, kai atneša jūsų šeimą tik laimę, laimę, gėrį, gėrį, gėrį. Ir mylėkite artimą, savo žmogų, kuris yra neprasižengęs, nepanašiai. Mylėkite savo vaikus, gerbkite savo visas giminės ir mylėkite žurnaliugas, kurie yra teisingi. Pats skaitot knygas? Skaitau. Vat norėjau paklausti, ką skaitot, vat kokias knygas skaitot, kokius daleiskim filmus žiūrit? Nu, filmus šiuo laiku tik tai žiūriu šitą serialus rusų. O kokius vardus? O čia visi tokie, kur pasienė ten policija, kur yra ten tie, kur gauda, ten šauda, kaip jos sulaiko ir panašiai. Nes aš tą sportą praėjęs labai didelį, moku tos visus veiksmus panašiai. Kaip aš galiu pagauti per šautas visą žmogų? Kaip galiu? O dabar, kur nuvažiuosim į kavinę, aš parodysiu. Kaip jie šaudė, kiek aš kulkų pagavau. Bet aš tą pasigau tą, už kuvas. Taip. Rankas visas nulikusias, visas čia nėra. Čia kaulas įstatytas geležys. O skaitot ką? Knygą Drąsiųjų keliai skaitau. Vieni puo pačio vadas. Šutka čia. Kur mes čia, Vladai, esam dabar? A, va čia mes esame, kur mes čia visą laiką pastojai žaisdavom, susirinkdavom daugelį futbolistų. Žinoma, ir eilė tvarka, kur mėgėjai buvo futbolistai, visą laiką žaisdavom. Čia pilna būdavo vaikų. A, va čia vat yra, aš niekada nenoriu pasigirti, nenoriu nieką apsmerkti. Aš jokių parodymų neduodu, nes čia nėra jokių parodymų duota, kad policijos darbuotojai šito įvykio nėra užfiksavę. Kodėl aš galiu pasakyti? Iš prisiminimų. Vat būtent va čia vat, buvo kažkas didelė kiekis padėtas. Tuo metu vyko čia mūsų, vadinkim, mačas, futbolo draugiškas tarpusavyje. Ir
Niekas nežinodami, kas čia įvykt. Ir to iš vakaro ir visą dieną buvo didelė liūtis. Ir visi tie laidai, kur daėjo iki ten po tų tribūnų padėta, kažkas tai buvo įdomaus. O aš tai ne karininkas ir negaliu pasakyti, negaliu nieką smerkti, kas kur padėta ir panašiai. Bet buvo, plus užfiksuota nėra. Tai gal mano ta kalba gali išėti į viršų, į paviršių. Sprogmo kažkoks buvo padėtas? Buvo didelis. Bet visi laidai buvo rasti kažkieno palei interesą, rasti, bet kažko kita ten, kas buvo padėta, nebuvo. Ir plus pasikartosiu, kad didelė liūtis buvo ir tie laidai sušlapė. Kažkas bandė spausti, nenusispaudė. O ten pilna vaikų. Ką pasakytų apie mumis tėvai, kad vaikų nėra? Mes tai kaip mes. Mes vadinkim tokie, palikė kažkietų žmonių, jeigu tai būtų įvykę. Daug dievė, kad taip nesiko. Ačiū vardant Dievo Tėvas, naušintos vasės. Tikinčiam. O jūs čia vykdavo tiesiog pasportuot, pažaist futbolą, ar ne, tuo taip. Metu? Čia jūsų kaip ir aikštelė tokia buvo pamėgta. Taip, šiais laikai tokia niekam nereikalinga. Čia parkas, čia gražu, oras geras, viskas. Prieš kiek čia metų? 97, atrodo. Pats visas atvejis, kaip suprantu, yra kaip iki šiol neišaiškintas, ar ne? Niekas neišaiškina, bet kaip gali išaiškinti būti, kad įvykio nebuvo. O įtarėt maždaug, kieno darbas galėjo? Ne, aš negaliu. Aš niekados neapkalbu, nors žinočiau, aš nepasakyčiau. Tai čia mes esam irgi tokioj unikalioj vietoje, ar ne? Kas čia per objektai? Čia buvo kavinė, vakaro kavinė buvo, čia Šiaulių dienraštis Šiaulių kraštas, čia universitetas, čia pilna tuo metu, kaip šitas buvo atrastas šitam skydė kažkoks užtaisis, panašiai, čia pilna studentų buvo ir mūsų Lukauskas tuo metu meras buvo, davė interviu panašiai ir nežinodami, čia atėjo kažkoks, kur keičia tuos plakatus ir pats įsiganda, kas čia yra, laidai buvo išlindę. A čia buvo paruošta ant Vladinių. Trys ladai. Mes nešventėm čia tuoj kavinikai tris ladus, paprasčiausiai, nutarėm kažkaip nešvesti, švesti kiekvienas savo namuose, panašiai, ir nevyko. O būtų ant birželio 29-os parūkyti būtum. Bet visų gaila, kad tuo metu mes čia turėjom eiti. O čia aš pas savo akį mačiau, pilna buvo studentų, pilna, o čia mes turėjom praeiti. Bet mes nėjome. Tai žinau, du vladus. Pati Vlada Baranauska. Sanaitį Vlada Baranauska, Vlada Baranauska ir Vlada Šiaulį. Ir Vidmina Kavaliuką. V iš V raidės visi. Ir jūsų vardadienio proga norėjo tokį, ar ne? O kas galėjo? Ką mes galim žinoti, kas čia galėjo, iš kur mes galim žinoti. Bet irgi sprogmo čia turėjo čia būti. Čia buvo užtaisytas, viskas jau čia. Sakau, kad pasikartuosiu, kad čia buvo priešais studentų kažkokia atidarymas kažkas. Birželio 26 dieną, o 27 yra vladai. Bet jeigu būtų sprogė, tai čia turėjo būti labai smarkiai. O čia kavinė buvo, ar ne? O čia kavinė. Kavinė, kurią jūs leisdavot laiką, ar ne? Kelinti metai maždaug čia buvo? 20 daugiau metų atgal? Ne, tu ir šiau. Jau nieko negaliu pasakyti. O čia redakcija, ar ne? Šiaulių krašto? Šiaulių kraštas. Ateidavai žurnalistai čia kavos gertis pastoj. Bendraudavo su jumis? Kaip nebendrausi, tokie vyrai. Mokinam juos dar rašyti. Jokauju. Čia 29 namas, ar ne? Kas čia buvo? Na, čia buvo kažkoje sušaudymas, mes su Ramoniuku savo draugu važiavom į Mažeikius, parišką vežėm dėl dziudo vaikų turnyrą. Na, jie apsisuko atgal, bet draugas pasakė, Ladai, Ramoniukai, greitai grįžkite būdų atgal, kavą baigia šalti. Nu, atvažiavom, nieko netikėtami, čia mersą palikau. Tuo laiku Lietuvos rytas kažką rašė, kažką iš geros pusės apie mumis, kažką apie prekybą ir panašiai. Ir Ramoniukui buvo marškinius man atvežęs džinsinius tokius gražius jo išmerą. Sakau, naik Ramoniuk, paimk, aš nieko nežinodam, su juo atsisėdau čia iš tos pusės, iš čia, mano draugs Mutis iš tos pusės, Algiuks iš tos pusės atsėda, ir Ramoniuk čia atsėda, tai dėka savo Algiuką, kur šiandien man Algiuks kaip yra, kaip brolis, jis man tik tai pasakė, aš tik spėjau patraukti, iš užpulėtyje man į galvą atėjus šaut, o čia vat yra žymė, pataikė į galvą, kalvą atvirta man, ausis nuplėšta, Mutis vieną kulką gavo, kaip dabar blogai jam. Ir Ramoniukas 3 gavo, aš 7 gavau. Tai vienas šaulys buvo? Du šauliai. Du šauliai buvo.
su maskėm? Ne, įsidažė kažkaip gražiai. Tuo laiku čia vat, policijos komisars, jo kavinėje čia buvo, viską jis valgydavo pietus su dukrai panašiai. Tuo laiku būtų jis su apsiginklavęs, matau, policijos darbuotojas. Nežinau, kaip ten būtų pasibaigę. Na, tai labiau nesigiriu nieką, nenoriu komentuoti. Jie nesulaikyti, mes niekas nesiskundėm ir panašiai, palei įvykį, palei faktą, buvo tik tai byla iškelta, į bylą šiuo metu nutraukti panašiai. Niekas iš mūsų nesiskundėm ir nežinom, ką skūsti. Tik tiek galiu pasakyti. Linksma buvo. Linksma buvo? Linksma buvo. Visas rankas nulikusias, tie, nežinau, kas čia dedasi, bet... Bet vis išgyvenot realiai? Išgyvenau dar kažkaip netikėtai, jeigu girdi kažkas. Už kūjas vis tiek pagauda. Tai kiek viso išgyvenot visokiausių atvejų, taip jeigu skaičiuoti? Dar mininta ir ta avarija, kaip buvo? Tai čia avarija, tai nieko buvo, pačiam kiek buvo avarijų, pranašiai. Bet taip buvo paėmus. Oi, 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 vaja, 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 geriau neprisiminti nieko. Turbūt sako, kad palaiminga žvaigždė gimės. Palaiminga. Palaiminga, ne? O šiai dienai, o tikintis žmogus, kryžių stiprų nešiųjų, man gal padėtai panašiai. Istorija apie lietuvį, šiurpinusi garsiausius aktorius ir režisierius. Holivudo monstras iš Lietuvos.